Šiandien yra balandžio 17 diena ir mes lankomės Maribore, įdomiame ir gražiame Slovėnijos mieste. Mariboras yra antras pagal dydį miestas Slovėnijoje, įsikūręs ant Dravos upės krantų. Tai yra didžiausias ir svarbiausias miestas Slovėnijos Štyrijoje, taip vadiname regione. Mes ketiname lankytis 3 dienas Maribore, kadangi tuo pačiu čia vyks mokslinė konferencija, todėl naudodamės progą žiūrėsime šią miestą įmanomai išsamiai. Bendrai kalbant, Maribore yra išvystyta mašinų, chemijos, tekstilės, popieriaus, odos pramonė, yra kraštotyros muziejus, meno galerija, taip pat 16 amžiaus tvirtinimų liekanos, pilis buvusi, katedra yra, rotušė, ir kiti įdomus ir reikšmingi objektai. Tik po atvykimo ir greito įsikūrimo išėjome pasivaikščioti po miesto centrą ir žinoma, kur kas detaliau apžiūrėti, pažiūrėti, kaip miestas gyvena šį pavasarį. Žinoma, turistai atvykstantis į Slovėniją dažniausiai kelionės maršrutu pasirenka Slovėnijos sostinę Liublianą, tačiau žinoma nepamiršti ir Mariboro, kadangi čia daug lankytinų vietų ir tai sudaro išties geras galimybės visiems atvykusiems atrasti čia vietinės įdomybės bei pažinti Mariboro istoriją. Be to, įdomumo dėlei reikia pasakyti, kad Mariborė yra vadinama Mariborsko Pohorje, tai yra slidinėjimo kurortas, kas yra išties puikia vieta visiems tiems, kurie ieško pramogų ir mėgsta slidinėti. Tai yra išties didžiulis, puikiai išvystytas kurortas su geromis slidinėjimo trasomis, ir visas bendras plotas yra apie 220 hektarų. Kaip tik šiuo metu prieiname miesto rotušę, tai yra Mariboro miesto rotušė. Ji stovi pagrindinėje miesto aikštėje, pastatyta 1515 metais, o 1563 ir 65 metais buvo perstatyta renesanso stiliumi, 19 amžiaus viduryje vėl atnaujinta jau vėlyvojo klasicizmo stiliumi, tačiau vėliau jai buvo sugrąžinta pirminė 16 amžiaus išvaizda. Įdomu, žinoma, paminėti ir keletą istorinių faktų. Mariboras pirmą kartą paminėtas 1147 metais, o miesto teisės gavo 1254 metais. Jau nuo 13 amžiaus Mariboras tampa svarbiu prekybos centru. Nuo 1278 metų priklausė Habsburgams, buvo įtvirtintas 1532 ir 1683 atlaikė Osmanų kariuomenės apsiaustį. 19 amžiaus 5 dešimtmetyje per Mariborą buvo nutiestas vienos Triesto geležinkelis, ir todėl Mariboras ėmė labai sparčiai plėstis. 1918 metais atiteko serbų, kroatų ir slovėnų karalystei ir, kaip žinia, nuo 1929 metų tai buvo Jugoslavija. 1941–1945 metais buvo okupuotas Vokietijos kariuomenės. Mariborė
2022 metų duomenimis gyveno 96 300 gyventojų. Tai yra antras po Liublianos pagal gyventojų skaičių Slovėnijos miestas. Na, čia yra ir tarptautinis bei sportinės aviacijos oro uostai. Taip pat yra geležinkeliai Celje, Viena, Triesta, geri keliai į Liublianą, Zagrebą, Klagenfurtą, Gracą, na ir kitus miestus. Kaip tik prieiname Mariboro katedrą, tai yra tikrai įdomi istorinė katedra skirta šventajam Jonui Krikštytojui. Na ir yra Romos katalikų katedra Maribore, būtent šiaurės rytų Slovėnijoje. Na, bažnyčia yra Mariboro Romos katalikų arkivyskupijos būstinė ir Mariboro šventojo Jono Krikštytojo parapijos bažnyčia. Kitoje pusėje aikštės yra matyti universitetas, tai yra Mariboro universitetas, na ir universiteto istorija siekia 1859 metus, kai Mariboro vyskupo ir patrioto Antano Martyno Slomšeko paskatinta buvo įkurta teologijos seminarija. Na, o 6-ojo dešimtmečio pabaigoje ir 7-ojo pradžioje buvo įsteigta daugiau fakultetų. Žinoma, tai solidus universitetas, tikrai rimtas mokslo ir studijų centras. Na, Mariboro universiteto strateginiai tikslai apibrėžti iki 2030 metų. Šitam laikotarpį jie grindžiami universiteto įsipareigojimu siekti savo misijos ir vizijos, kurios lemia sudėtingą tikslų sistemą, skirtą būtent kūrybiškai integruoti mokslinius tyrimus, švietimą, bei dalyvauti sprendžiant vietos ir globalius visuomenės iššūkius. Dar keletą žodžių apie Mariboro katedrą. Iš pradžių romėniškas pastatas pastatytas 17 amžiaus pabaigoje. Gotikos laikotarpiu jis įgavo briaunuotą skliautą, didesnį fasadą ir 2 šoninės navas. O baroko laikotarpiu Šventojo Pranciškaus Ksavero koplyčia ir Šventojo Kryžiaus koplyčia. Einame toliau link kitos aikštės. Čia yra būtent religinis paminklas, kuris atspindi baroko stilių, vadinamasis Maro bokštas, dar vadinamas Maro kolona. Jis randamas pagrindinėje Mariboro aikštėje priešais Rotušės pastatą. Tokius bokštus galima pamatyti, žinoma, daugelį centrinės Europos miestų. Kaip ir priklauso tokiems paminklams, tai priešais turi mergelės Marijos statulą, kurią supa kitų šventųjų statulos. Na ir ji pastatyta ne be reikalo 17 amžiuje, čia siautė maro epidemija, kuri nusinešė daugiau kaip trečdalį miesto gyventojų gyvybių. Na ir jų atminimui pagrindinė miesto aikštėje būtent iškilo šis paminklas. Infrastruktūra aplink miestą per pusę dalyjančią Dravos upę įrengta išties tvarkingai ir patogiai tiek miestelėnams, tiek svečiams. Galima pasižvalgyti po miestą, aplankyti jo turgų, užsukti į Mariboro pilį, kurioje yra įsikūręs regiono muziejus. Beje, nors muziejus ir neturi ypatingai išskirtinės interaktyvios ekspozicijos, tačiau leidžia tikrai neblogai susipažinti tiek su regiono, tiek su šalies istorija. Einame toliau link Dravos upės krantinės. Ir matome, kad šita miesto dalis yra išties puikiai renovuota.
Būtent miesto atgaivinimas, renovavimas buvo remiamas ES, na ir toks tikslinis finansavimas buvo skirtas Mariboro upės pakrantės pertvarkymui. Mariboro krantinės atkūrimas išties pavykęs projektas, na ir todėl garsusis Lent krantas bei promenada palei Dravos upę išties tapo gyvybinga miesto vieta, kuri yra tiek socialinio bendravimo, poilsio, kultūrinių renginių, ar tiesiog maloni vieta pasėdėti, atsipalaiduoti, pasivaikščioti. Na ir kaip tik matome tiltą, būtent per Dravos upę yra vadinamasis senasis Mariboro tiltas, tai yra pagrindinis miesto tiltas, todėl jis išties svarbus miesto gyventojams. Na, taip pat jis yra gausiai lankomas turistų. Nėra nė vieno turistinio maršruto, iš esmės, kuris neitų per Lent pakrantę, iš kurios atsiveria išties vaizdas tiek į šį tiltą, tiek į miestą. Na ir šis inžinerinis statinys tapo pagrindinių kelionių nuotraukų objektų, kurį stengiasi įamžinti visi turistai, kurie atvyksta į šį miestą. Na, kol vaikštame malonomis siauromis Mariboro senamiesčio gatvelėmis, keletą žodžių galima pasakyti apie klimatą. Maribore būtent vyrauja drėgnas žemyninis klimatas, kuris ribojasi su okeaniniu. Žiemą vidutinė temperatūra svyruoja apie 0 laipsnių Celsijaus, na, vasaros paprastai būna išties šiltas. Vidutinė temperatūra šilčiausią mėnesį, būtent Liepos mėnesį, viršija 20 laipsnių pagal Celsijų. Na, ir tai yra viena pagrindinių priežasčių, kodėl Maribore yra tikrai gilios vynininkystės tradicijos. Na ir norime iš anksto pasakyti tokį išties įdomų dalyką, kad Maribore yra dvi pagrindinės kalvos. Na, ne kalnai, bet kalvos. Būtent Kalvarijų kalva ir Piramidės kalva. Na ir jas supa vynogynai. Tai išties įspūdinga. Na ir Piramidės kalva dominuoja šiaurinėje miesto riboje. Čia taip pat yra pirmosios 16 amžiaus Mariboro pilies griuvėsiai ir 19 amžiaus koplyčia. Na ir nuo kalvos atsiveria lengvai pasiekiamas vaizdingas Mariboro ir pietų kraštovaizdžio vaizdas būtent virš Dravos upės. Na, mes vėliau būtinai aplankysime Piramidės kalvą ir apžiūrėsime. Na, vėl grįžtame link miesto centrinės aikštės. Būtent centrinė Mariboro aikštė 15 amžiuje vadinosi Turgaus aikštė. Na ir šioje vietoje tuo metu buvo išties didžiulis turgus, na, o dabartiniu metu, aišku, yra turistų traukos objektas. Čia ir dabar vyksta prekyba, intensyvi prekyba, tik ji, žinoma, aišku, kitokia negu anuomet. Dabar visi atėję į centrinę Mariboro aikštę nebejotinai ras vadinamąjį eko turgelį, kuriame susirenka visi sveiko maisto propaguotojai. Na ir reikia paminėti taip pat šitos vietos architektūrą, kuri, žinoma, po Antrojo pasaulinio karo buvo stipriai pažeista. Na ir praėjusio amžiaus pabaigoje architektūra buvo atnaujinta. Iš svarbiausių istorinių ir architektūrinių objektų, žinoma, galima išskirti būtent Rotušę. Vaikštant po senamiestį, neįmanoma nepastebėti raudonos pranciškonų bažnyčios su vienuolynu, na, kuri išties yra šalia svarbių miesto centro gatvių, būtent Partizanska cesta ir ulica Škofa Maksimiliana Džerčnika. Mes būtinai užsuksime į šią įdomią bažnyčią, iš tikrųjų įspūdingas pastatas, na ir šiek tiek apžiūrėsime. Na ir matome raudonų plytų katedrą, ji buvo 12 amžiuje kaip vienuolynas veikė, na ir buvo pastatyta vėliau jos vietoje su 2 bokštų, 3 navų bazilika. Būtent 1892-1900 metais pagal Vienos architekto Richardo Giordano projektą. Na ir buvo skirta Šventajai Marijai Gailestingumo motinai. Na, išties graži pranciškonų bažnyčia, turinti būtent bazilikos statusą.
Kaip jau sakėme, bažnyčia stovi Mariboro centre, yra sumūryta iš raudonų plytų, todėl nesunkiai atpažįstama ir gerai matoma iš esmės iš bet kurios miesto vietos. Viduje yra gražus kiemas, kuriame galima taip pat pasivaikščioti, atsipalaiduoti. Na ir bažnyčios interjere yra taip pat kambarys su bažnyčios istorijos gana išsamiu aprašymu. Bažnyčioje taip pat yra keletas skulptūrų, viena iš jų skirta Slomšekui. Būtent palaimintasis Antonas Martynas Slomšekas buvo Slovėnijos Romos katalikų prelatas, kuris ėjo Lavanto vyskupo pareigas nuo 1846 metų iki pat mirties. Jis taip pat buvo autorius ir poetas, rašytojas, taip pat uolus tikrai tautos kultūros gynėjas, patriotas. Nepaisant, kad lankomės Maribore, keletą žodžių apie šalį. Slovėnija oficialiai Slovėnijos Respublika yra valstybė Pietų Europoje, būtent Balkanų pusiasalio šiaurės vakaruose. Na ir vakaruose ribojasi su Italija, šiaurėje su Austrija, šiaurės rytuose su Vengrija, pietryčiuose ir pietuose su Kroatija. Na ir pietvakarėse Slovėnija prieina prie Adrijos jūros. Na ir kaip žinome, šalies sostinė ir didžiausias miestas yra Liublijana. Einame toliau, būtent link autobusų stoties, netrukus ją pasieksime. Na ir čia išties pakankamai gausu tarpmiestinių autobusų, kurie jungia Mariborą ir aplinkinius miestus, na ir žinoma taip pat tolimesnės vietovės. Kiek tolėliau taip pat žinoma yra ir geležinkelio stotis. Geležinkelio taip pat galima pasiekti ir Liublianą bei kitas Slovėnijos vietoves. Pirmoji viešnagės diena Maribore baigta. Dar žinoma norime pasivaikščioti po naktinį miestą. Na, kaip matome, yra pakabinti specialūs šviestuvai, kurie atrodo tarsi miesto lubos. Tikrai gražu ir jauku, na ir sudaro tokį puikų įspūdį. Antroji diena Maribore prasideda rytiniu pasivaikščiojimu po miestą, taip pat kitų miesto dalių apžiūrėjimą. Na, taip pat ketiname aplankyti, pasivaikščioti po miesto parką, kuris yra iš esmės miesto centre. Na, taip pat eisime į piramidės kalną, apsimaišymų kalną. Lankydamėsi vienoje ar kitoje šalyje, dažniausiai tradiciškai dėmesį kreipiame į tos valstybės sostinę. Na ir tikimės, kad sostinėje atrasime svarbiausius objektus, kurie mums leis per trumpą laiką pažinti pasirinktas kultūros istorinę praeitį, kultūrinį paveldą, na ir žinoma autentiškas tradicijas. Tačiau tai tikrai nėra jokia taisyklė. Visiškai pagrįstai galima sakyti, kad pažintį su Slovėnija reikia pradėti ne nuo Liublianos, o būtent nuo Mariboro. Juk tikrai pagrįstai sakoma, kad Mariboras tai langas į Slovėnijos sielą. Palikime miesto triukšmą ir pasivaikščiokime po gražiai sutvarkytą miesto parką, kuriame rasime 3 tvenkinius, populiarų akvariumą, na ir terariumą, o taip pat žaidimo aikštelę.
pro visų rūšių medžius, meniškai sutvarkytus gėlynus, vandens fontanus. Prie Rožių kalnelio yra besidriekiantis takas, kuris išties leidžia atsipalaiduoti, pasivaikščioti, ir tiesiog pabūti su savo mintimis. Galima prisėsti ant kranto prie gražių tvenkinių ir, žinoma, mėgautis vandens paukščių draugija bei pailsėti po milžiniškų medžių lajomis. Tai rytas yra puikus rytas ir pasivaikščiojimas prieš renginį, prieš konferenciją, prieš darbo dieną. Esame Maribore, labai puikus miesto parkas ir tiesiog daug žmonių, nepaisant, kad tai yra rytas. Labai graži vieta, gražiai sutvarkyta infrastruktūra. Ir iš tiesų labai puiku pasivaikščioti, pakvėpuoti grynu oru ir apžiūrėti taip pat miestą. Štai tikrai tęsėme pasivaikščiojimą, labai puikus parkas. Čia matome ir daug žmonių, kai kurios taip pat delegacijos grupės. Štai parko centre yra rotonda, taip pat galima apžiūrėti ir daug kitų įdomių dalykų. Ir daug suoliukų, daug vietų, kur galima puikiai praleisti laiką. Taip pat čia yra ir muziejus, yra žuvų muziejus, mes taip pat prie jo prieisime pasižiūrėti. Minėtose parko tvenkiniuose gyvena išties gana daug vandens paukščių, įvairių žuvų. Akvariume, kuris yra beje vienas žinomiausių pietų ir vidurio Europoje, gyvena net 120 rūšių gėlavandenių bei sūraus vandens žuvų. Jis taip pat derinamas su terariumu, kuriame galima pamatyti daugiau nei 100 įvairių roplių rūšių, taip pat nuodingų gyvačių, įvairių varliagyvių, vabzdžių, ir tai išties yra įdomu. Mariboro miesto parkas, žinoma, yra populiari promenada, susitikimų vieta, iš esmės visų kartų gyventojams. Ir iš tiesų tokia kviečianti, užburianti vieta visiems šio miesto lankytojams būtent prie Dravos upės. Daugelis parko medžių yra senesni nei 140 metų, o nuo 1976 metų teritorija saugoma kaip kraštovaizdžio paminklas. Einame toliau ir būtent šioje aikštėje, prie pat parko, yra fontanas, taip pat yra keletas paminklų, vienas iš jų yra Rudolfui Meisteriui, būtent buvusiam Slovėnijos karininkui, poetui ir politiniam aktyvistui. Šiaurės Slovėnijoje Meisterio vadovaujami kariai buvo žinomi kaip Meisterio kovotojai. Ir Meisteris taip pat buvo poetas bei savamokslis tapytojas. E, 1872 metais Mariboro taip vadinama Pošimo draugija, būtent Mariboro sodininkystės draugijos pirmtakė, pirmą kartą pradėjo formuoti būtent šį miesto parko kraštovaizdį.
Na ir pirma vakarinė parko dalis buvo įrengta viduramžių tvenkinių, kurie tiekė vandenį griovė aplink miesto sieną teritoriją ir taip pat Kaštonų prospekte. Na ir prieš sodinant medžius būtinai reikėjo nusausinti rytiniai parko daliai skirtą žemę, kas ir buvo padaryta. Pagaliau pasiekėme kelią vedantį link piramidės kalvos. Na ir tai yra neaukšta, palyginti neaukšta kalva Maribore ir tai yra populiari ekskursijų vieta. Būtent atsiveria puikus gražus vaizdas. Na ir pakilti trunka maždaug nuo 15 iki 30 minučių. Pakilame maždaug į 386 metrų aukščio kalvą. Na ir iš jos, kur be abejo kažkada stovėjo Mariboro pilis, atsiveria išties nuostabus vaizdas į šlaitų vynmedžius, bei visą miestą. Na ir piramida yra populiari ekskursijų vieta tiek tarp Mariboro gyventojų, tiek tarp kitų lankytojų. Vynų auginimo kalvos sudaro išties palankę tokią natūralią aplinką įvairioms gyvūnų rūšims. Čia galima sutikti elnių, kiškių, įvairių roplių be abejo, ir net lapių. Žinoma, daugybė įvairių vabzdžių, taip kad tikrai įdomu. Kažkada ant kalvos buvo pilis, stovėjo pilis, manoma, kad ji nugriauta apie 1790 metus, o vėlesniame dešimtmetyje jos nuolaužos buvo panaudotos akmeniniam piramidės pavidalo obeliskui ir tai davė kalvai dabartinį pavadinimą. 1821 metais piramidė buvo pakeista į koplyčią, ir kurioje yra mergelės Marijos statula. O po koplyčia esančiuose šlaituose yra vynuogynai. Kaip jau minėjome, ant kalvos buvo pilis iki pat 1784 metų, kuri beje buvo pavadinta Marburg arba Marčburg. Ir 12 amžiaus pradžioje ją pastatė kilminga Spanheimų šeima vengrų apsaugai. 1528 metais pilis buvo sudeginta, vėliau ji buvo atnaujinta Renesanso stiliumi apie 1560 metus. Ir tada, kaip jau minėjome, 1790 metais buvo galutinai nugriauta.
Na va, apžiūrėjome piramidę, kalną, pasiekėme. Be abejo, tai reikalauja nemažai jėgų. Na ir dabar šiek tiek vėl oras labai besikeičiantis, apniuko, toks labai nedidelis smulkus lietus prasidėjo. Na ir grįžtame atgal į miesto centrą, lipame nuo kalno ir aišku, nulipti yra kur kas lengviau, neabejotinai lengviau negu atvirkščiai. Na, bet norint pažinti ir pamatyti, visada reikia tam tikrų jėgų. Niekas lengvai nevyksta šiame pasaulyje. Na, kaip matėme, piramidės kalvą juosia gana tankus miškas, krūmynai, tikrai labai graži puikia vieta pasivaikščioti. Na, o iš miesto pusės šlaite auga vynuogės, yra įrengtas vynuogynas. Na, ir tai tikrai įspūdinga ir tikrai įdomu. Na, ir istoriniu be abejo požiūrį šis objektas yra įdomus. Na štai, nusileidome nuo piramidės kalvos. Einame link centro, tačiau lietus įsismarkavo ir gana stiprus. Lyja gana smarkiai, bet tikėtina, kad trumpalaikis lietus. Nu, iš karto vandens pakankamai nemažas kiekis nuo kalvos bėga gatvėmis žemyn ir na, iš tikrųjų tai vėlgi tokia įdomi, nuolat besikeičianti diena. Na, yra gana įdomus pažintinis takas, kaip tik kopėme į kalvą kitoje vietoje. Na ir šis takas nuveda per miesto parką, per piramidos ir Kalvarijos kalvas bei pro 3 tvenkinius. Yra atskiros stotelės, juose galima daug daugiau sužinoti apie dominančias gamtos, kultūros ypatybės, pateikta nemažai informacinių stendų. Kopti nėra lengva. Iš pradžių manėme, kad čia bus kiek daugiau nei 200 laiptelių, tačiau vėliau paaiškėjo, kad čia yra daugiau nei 500 laiptelių. Iš ties puikus pratimas, puikiai patirtis. Na štai, puikiai praktika. Paskutiniai laipteliai liko. Reikalauja labai daug jėgų ir pastangų, bet tikslas bus pasiektas. Dar keli laipteliai. Štai mes viršuje. Nuostabu. Štai įveikėme 200 daugiau laiptelių, įlipome ant pat kalno viršaus ir matyti puikiai panorama. Na ir čia yra pavėsinė. Viršuje dar įvairių atrakcijų, taip pat galima užsisakyti kavos, gėrimų, įvairių užkandžių, stovi automatai. Viskas labai puikiai pritaikyta lankytojams, tiems, kurie lankosi čia. Iš tikrųjų yra puikiai Mariboro nuostabi vieta. Na va, tiesiog dar kartą galim pasakyti, užsisakėme kavos, visai nebloga kava, skani kava ir pasidairyti, pailsėti, apžiūrėti, ir pamatyti iš esmės visą Mariborą panoramiškai nuo šito kalno viršaus. Iš tikrųjų yra įspūdinga, iš tikrųjų yra nuostabus vaizdas. Na ir šiandien oras iš tikrųjų irgi gražus, saulėta, vakar buvo trumpas lietus, šiandien yra saulėta, šiek tiek debesuota, tačiau ir temperatūra pakankamai aukšta, yra šilta ir tikrai nuostabu ir verta apsilankyti. Na, kaip jau minėjome, viršuje yra kaip ir nedidelis parkas, yra įrengta daug įvairių suoliukų, laisvalaikio poilsio zonų, tam tikrų
įrengimų laisvalaikiui praleisti, netgi sportuoti, mankštintis. Na ir iš tikrųjų yra fantastiškas vaizdas, fantastiška vieta, tinkanti poilsiui, laisvalaikiui, aktyviam laisvalaikiui. Na ir žinoma, taip pat susipažinti su Mariboru, šituo šauniu miestu. Na, lipti žemyn kur kas lengviau ir šiuo metu leidžiamės nuo kalno. Na, iš tikrųjų buvo verta įdėti pastangų ir pasiekti kalno viršų. Nusileidus nuo kalvos tikrai verta pailsėti. Užsukame į kavinę dar vienam puodeliui kavos. Išties laikas ir pietauti, todėl kartu su kolegomis vykstame į puikų restoraną būtent pietums. Yes. Yeah, you know, it's so interesting piece that we have an island on River Drava, which is the swimming pools and so on. Einame į kitą Dravos upės pusę. Na, kaip matome, kitoje pusėje yra prekybos centras. Jis įsikūręs kitoje upės pusėje, yra nesunkiai pasiekiamas iš miesto centro. Na, žinoma, kaip visada, tradiciškai yra daug parduotuvių prekiaujančių įvairiomis prekėmis. Žinoma, yra įvairių vietų pavalgyti, apsipirkti, taip pat lengvai pasiekiamas, jeigu važiuojama pro Mariborą. 2007 metais prekybos centras buvo išplėstas iki beveik 16 tūkstančių kvadratinių metrų ir yra vienas iš pirmaujančių prekybos centrų Slovėnijoje. Na, iš tikrųjų apšviestas, gerai apšviestas, erdvus 2 aukštų prekybos centras. Na ir jame siūlomos įvairios prekės, tiek tarptautinių, tiek nacionalinių pramonės įmonių. Na ir Europark yra didžiausias prekybos centras rajone ir turi stiprias regioninės šaknis. Na ir minėjome dėl savo vietos Mariboro centre, yra išties populiari susitikimų vieta. Grįžtame atgal į miesto centrą, kaip matome, gana sparčiai temstam. Na, tačiau naktinis Mariboras taip pat yra puikus. Čia gausu įvairiausių kavinių, restoranų, barų bei kitų įvairių atrakcijų. Na kągi, baigėsi dar viena viešna Mariborė, bet kuriuo atveju viena buvo išvykus turinį.
Štai esame Mariborė, šiandien yra šeštadienis, puikus rytas, šeštadienio rytas ir taip pat dar puiku iš ryto pasivaikščioti, tikrai vėsus, gaivus oras. Na, šiandien šeštadienį žmonių yra kur kas mažiau, žmonės ilsisi. Sekmadienį Slovėnijoje, Mariborė ir apskritai Slovėnijoje parduotuvės praktiškai nedirba, išskyrus, na, galbūt keletą itin smulkių parduotuvių. Tačiau šiaip parduotuvės visas nedirba, žmonės iš tikrųjų ilsisi ir lankosi mieste, lanko įvairias vietas, kavinėse, restoranuose, bendrauja, būna su šeimomis ir panašiai. Na, Mariboras tikrai, kaip jau minėjome, ir tikrai puikus miestas, daug įdomių objektų ir tai taip pat reikia pasakyti, kad Mariboras yra antrasis pagal dydį Slovėnijos miestas. Pro Mariborą teka upė Drava ir iš esmės Drava dalyja miestą į dvi dalis. Na ir iš abiejų pusių miestą supa, na, kaip ir kalnai. Vienas iš jų Pohorija kalnas, na, o kitoj pusėje taip pat yra gana aukšta kalva. Miestas tarsi yra tokiame slėnyje apsuptas dviejų kalnų iš abiejų pusių. Na ir iš tikrųjų įdomu pasivaikščioti, pažiūrėti panoramą. Taip pat yra didelis parkas miesto praktiškai centre, na ir įvairūs muziejai, kitos atrakcijos. Taip kad dar kartą galim tik minėti ir sakyti, kad miestas vertas dėmesio, apžiūrėti, pamatyti, pakeliauti, na ir kaip visada pažinti. Apsilankome, aišku, ir spalvingame Mariboro turguje. Čia galima rasti visų rūšių žemės ūkio produktus, nuo vaisių iki daržovių, džiovintų vaisių, sėklų, žolelių, mėsos, medinių dirbinių ir taip toliau. Na, kitaip sakant, viskas, ką gamina Slovėnijos ūkininkai. Na, unikalių gaminių galima įsigyti iš namų ir meno prekybos meistrų, antikvarinių daiktų ar įdomybių entuziastai gali rezervuoti rytą apsilankymui Mariboro sendaikčių turguje. Žinoma, yra keletas skirtingų turgų ir be to skirtingose miesto vietose. Visų jų apžiūrėti per trumpą laiką tikrai neįmanoma. Na, bet bendras toks įspūdis iš tiesų susidaro. Na, apžiūrėję turgų, dar kartą pasukime krantinės link, na ir trumpai pasivaikščiosime krantine. Na, o jau vėliau popiet numatyta kelionė atgal į namus. Na, prieš tai taip pat aplankysime dar keletą objektų jau už Mariboro ribų. Įdomu stebėti upėje plaukiojančias gulbes, jų čia yra palyginus nemažai. Na ir kaip matome, visai nebijo žmonių, tikrai mieli paukščiai.
bent trumpai apžiūrime tiltą, pasivaikštome tiltų. Na, tai yra jau minėtas projektas, kurį įgyvendino Mariboros savivaldybė. Būtent viena iš veiklų buvo nutiesti tiltą per Dravos upę. Ir šis tiltas sujungia kairįjį ir dešinįjį krantus ties senuoju tiltu. Na ir vadinamas Lent Tabor pėsčiųjų tiltu yra įrengtos saugios ir atskiros jungtys tiek pėstiesiems, tiek dviratininkams. Taip pat galime gerai apžiūrėti ir senąjį tiltą, kuris tikrai puikiai matyti, ir iš čia atsiveria tikrai nuostabus upės vaizdai, tiek prieš srovę, tiek pasroviai. Na ir žinoma, tikrai malonu stebėti upės tėkmę. Grįžtame į miesto centrą. Dar kartą galima pasigrožėti išties puikaus miesto senamiesčių. Tikrai puiki balkaniška atmosfera. Neįmanoma, žinoma, per 3 dienas viską pamatyti, apžiūrėti. Tam reikia daug daugiau laiko. Ir nors ne pirmą kartą esame Maribore, tačiau kas kartais atsiveria naujomis spalvomis ir naujais pavydalais. Okay, and when we are driving, I want to ask my colleague and friend Professor Boris Abershek to say a few words about Maribor. Please. Yeah, you know, Maribor is Slovenia's second biggest part. In the previous time we are really very industrial developed because we have the very strong textile industry. They employ, I don't know, around 6,000-7,000 people. We have very strong automobile industry. They employed company around 10,000 people, and then we have also my factory. I started working in Metalna, which produced different cranes. They produced equipment for the power plant. They produced different machine and so on and so on. So that was 4,000. But after independent, after we split from Yugoslavia, more or less the system destroyed all these big factories. So after that time we are developed the new way of trades, the new way of industry, but not so successful. Very important for Maribor is that we have University of Maribor is second biggest university in Slovenia, also second oldest. We have I think around 17 faculties from law, medicine, agriculture, all technical faculty, touristical faculty, economical faculty, management, and so on. And that brings life in the city because a lot of young people come studying here, and most of them also stay in the Maribor. Okay, a few words maybe about Slovenia. Slovenia is small, as you know, around 2 million people. In Maribor they live around 150,000 people. And okay, all distance in Slovenia is quite small because if set from one side to another side, it's around 300 kilometers. So you can reach everything in, let's say, 2 hours with the car. So that's shortly. Thank
Thank you very much, Boris. It's a really nice introduction shortly about Maribor and Slovenia. Thank you very much.